aš irgi šiaip nedažnai prausiuos per pilnatį. Nu, per pilnatį maždaug. Kodė per pilnatį? Nu, man aš taip palaikau tą tokį režimą, kad žinočiau, kada prausiuos, kada ne. Tai tu kiekvieną pilnatį eini prausies? Nu. Nu, obliet. Nu, kaip mamyti išmokti, tai taip ir darau. O tai tu... Aš gana taip prisilaikau tos hygienos, viską. Ei, kaip. Nu. O tai tu taip į galvą plauni? Ne, aš iki pažastų. Pažastų irgi negali plauti. Negali plauti? Kodėl? Negali. Nu, gali, nežinau. Ten gali įsiveisti rupužė ar dar kas nors. Rupužė? Nu. Įlendi per giliai į vandenį, į rupužė, įeini į pažastį ir padėt kiaušinį. Tai viskas po to. Nu. Ką tu čia darai? Kas? Tu, ką čia, koks čia garsą leidi? Nežinau, čia iš gerklės man pareiai. Tau let varlėlgi prasidėjus bus. Bus kas nors tai nužiūrėjęs. Nu. Nes, žinok, aš tai pavyzdžiui... O gal iki šiol pažastis per giliai? Blet, gali būt, žinok. Tu mažiau prauskis. O nes... tu šiaip skuti pažastis, nes... Čia tau nuo vandens, žinok. Tu... Aš... Nu, aš kaip, aš pažast... Kam skusti? Šilčiau šiaip. Nu. Aš tokiom nesąmonėm savo galvoj, žinai, neužkraunu. Bet tai iš kur tas Mario, čia grinai, čia kažkokių šūdų. Nu, blėd, aš nu gal įminiau, kur va, ką aš žinau, blėd, nu sakau, palys, vo, nuplaus, biški, švaresnis būsiu. Aš tai tikrai neįminiau niekur. Aš tai žinai kažkaip. Pats irgi matau, nesi įminis. Na. O tu šiaip, kai ant didelį, kai didelį padarai, valai išpakalį? O kam? Blėd, aš tipo neturiu kur daiktų dėti. Aš tai irgi nevalau. Bet aš, nu, nežinau, aš papaikštau, kol nudžiūn. Jo, šiaip svarbiausiai pašiukus yra nejoti iš kart. Nes ten blogai būna tada, geriau nejoti, geriau pavaikštais. Nu, aš prisimenu, kad tu pasakai, kad tau ten nugrančioji visą užpakalį. Nu, blė, tada tai buvo baisiai. Turi nudžiūti, nutrupėti. Jo. Geriausiai, jeigu dar kelių nesimauni, kol nudžiūn. Tada į kelias nesubir. Nu, bet kur lėkiuosi pliku pimpelį palaukus? Oi, blėt, ko nepalakiuosi. Na. Jauti parišį, tai plikų pimpelių vaikštį, kelių nemauni jaučiu. Ha! Na, oškom, ten už žemės, blėt. Tai ko tu čia dabar jauti? Išsimyslimai, tikrai. Na, iš vis tie rūbai, blėt, kam jie reikalingi. Žinai, svarbu ten prie vištėdų nelakstyti, nes ten tos mergai, žinai, kokius jis yra? Kur dabar sudėjai, kur pasakojau? Nu, jos buvo. Prisimeni, kokius jis buvo? Nu, buvo, geras buvo. Pačiuptų šito pimpelį ir parsitemtų į kaimą. Va, blėt. Nimfomanis. Prisiriš prie kuolą. Na. Ateini visas šešias, blėt, jau. Tos keturis, kur gražės, tai dar normaliai. Nu. Bet tos dvi, tai nors maišangalos mauk. O, davins aklovarnis. Blėdžiai, dėkuo, kaip jisai medė. Iš kur jis čia atsirado? Tai sakė, kad tik tai pietos tebūn. Kur, migruoti pradėjo gal? Žiūrėk, kaip šilta, blėma. Sakau, sausa, vasara, nelin. Jiems čia turbūt irgi patinka. Tai ir maištvanagiai čia toj pradės. Nu, blėd, maištvanagiai, jeigu žiūrės, tai blogai bus. Grūdus lės labai. Einam, blėdė, tas tavo negaidienus. Kur tu ten sakytų mergų, dažinai? Vištėdus. Nu, aš nežinau, ten degi, bet... Nu, pažiūrim, gal rasim, blėt. Bet, žinau, kai eisim pas mergų, tai tu ten... Nu, aš viens eis gerai, nes tu tikrai smirdi. Aš viens ten su to mergom pabūsiu, o tu ten palauks. Gerai, po to viens galės varyti, nes po to man sugadinis visą reikalą. Gerai, man? Nes aš, nu, vis tiek aš reguliariai prausiuos, aš labiau prie mergaičių prisigretinu.